Sveiki, aš pareigūnas Vaitas. Ir jo, o aš padėjėjas jo Giedrius. Bibidėjas, blėt, nepadėjas, na. Tai va, buvo gautas iškvietimas. Hey, čia aš kepuriu, tai aš ir kalbu. Buvo gautas iškvietimas, kad vyksta kaime konfliktas ir vykstame ten apžiūrėti. Rodi kelią, rodi kelią. Aha. Hei, aš šiandien pirmas, aš turiu kepurį. Aha. Tu kepurį eina pirmės. Aha. Na, kaip gyvenam, a? Girdėjau, kad baigs mėgsti bobų smūgį trumit, a? Buvo gauti iškvietimą... Gal... Buvo gauti iškvietimas, kad neščium kupščiai. Aha. Kas dabar yra? Ketvirt... Dabar yra ketvirtadienis. Nu, aš pirmąjį darbį turėjau būti, tik vėluoju biškį. E, gird... E, mažutė, keliks, blėt, padaryk vyram arbatas, girdė. Atvažiavo, Lazauskai. Ai, nekui! Kas tau ir, blėt, tokį anksčiau normaliai būdavai, dabar, blėt, reikia, atsigauk biškį, tai jis neatleidžiu, kas tau ir. Ai, pasidarykis, gulis makaroninių bibio. Blėt, jeigu pasidažytum, dažniau gal ir nebūtų makaroninių. Girdėjau mėgsti snukį trupit, a? Niekš netrupin, blėt, mes čia gerai sutarėm. Girdi, duok bučkį man, parodyt, kad mes čia vis draugai. A, tai jeigu pas bučarą, tai reiškia susitaikinę. Gal einam, ir... einam kiemaš. Tegu į mėgą, karočiu. Blėt. Na, tai pa, pala, aš kalbu. Na, ponas, ką, bobai, galus sudaužiai. Mačiau, jis pridaužta, a? Kad jis na gyvimo pridau... Ne, nu šiaip normali, nu ir buvo jį normali kažkada, jinai... Pala, aš fotikę turi... Jinai devinkė buvo, jinai kai mes ženėmės, jis buvo devinkė, va, operatoris biškį patrauk. Aš ir pišiu. Va, čia kai jinai man sveikin, kai NBA laimėjau vestuvių nuotraukų, va. Nu, a dabar kiek duotum tai? Keturis. Ne, keturis, septyni, žinai, nu, iki 29 metų net alkoholio nebuvo paragaus, bet a, nu, vieną kartą įkalėt nebetleidžiu, žinau. Aš kaip nebetleidau viskas, žinai. Ė, o tai... O turit biškį garsų? Duot išgert, karočiu. Neturime gert, duok. Išsitrauk, turit gert, mačiu tikrai, karočiu. Užvodė, aš nekaltas. Palikim. Kas daros? Kas per gėrimus? Vanduo čia. Vanduo. Kas toksai? Vanduo. Tai, kad snakai, geriu. Aš jums paims, aš jums normaliai atnešiu išgerti. Apsivelk. Apsivelk nepamiržai, reikia nors paskeisti, nes čia prieš kamerą smagais kiaušinis pasitsi ne kažką, žinu. Apsivelk. Gerai. Dovai. Nikui, esi be metimus. Taigi, blėt, aš Valenčiūnų pažįsti, žinai. Aš... Va, va, tokia ūgė, na. Tai ne, nedaug tik čia. 3 metrų, blėt, dobeina. Dobei 3 tokia ūgė. Nu, rimtai, va, kaip namas didumą, na. Kaip opa! Opa! Va... Nu, dėdė vieną. Nu, pažiū... Keurus! Ei, kad nikui, tu nepataikai, blėt. Keurus, blėt, sakai. Nikui, ne, blėt... Aš tokiem armijai, kaip tu bybšu... Ne. Blėt, varom, davai varom, aš bunką pasiemiau. Varom, viš, pašnekėsim, karočiu. A, gerai. Nu, persilgai galim pašnekėti. Jo, viš, išsidėjau patogiau. Karočiu, va, du pirštai viršui ir vienas apačioj. Ai, vienas apačioj, ne? Jo, vienas apačioj. Gerai, smagu, aš tikiu, bet žinai, vis tiek reiks nuovadą nuvažiuot. Nu, nes prisidirbi. Aš nuovadą važiuosiu. Jo, aš nuovadą važiuosiu. Mes vis mani nuovadą vežtas. Jo, važiuot reikėjo. Tai davai, aš persirengtą einu. A, gerai, aš noriu persirengsiu. Iš normalus yra, sakau. Jis geras vaikas, žinok. Aišk, taigi sakau čia. Ašgi, ir tėvai jie buvo baisi geri. Jį negerdavo, nieko nedarydavo, jie baisi geri vaikas. Realis, nu. Skridau kaip į karas, bet nudegiau sparnus saulės nepasiekė. Ne kaip į karas, bet kaip gaidys skridai. O tu supranti, kad dabar jau viskas suimsim tikrai? Jūs man suim... Vat norėčiau pažiūrėti, kaip jūs man suim. Vat norėčiau... Tai dabar supranti, kodėl negalima nuo policijos bėgti, a? Suprantu! O dabar supranti, kodėl negalima žmonos mušti, a? Suprantu! O supranti, kodėl negalima prie paratūros musturbuoti, a? Šitą nesuprantu.
Išsiaiškinsime. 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 Išsiaiškinsime, bre.